Kada geriausias laikas sukurti prasiveržimą tavo gyvenime? Mano tėvai susitokė iš reikalo, aš iš vis neturėjau gimti ir kai tėvai išsiskyrė, aš likau gyventi su sese ir mama, kuri nuolatos gėrė. Mokykloje pradėjau dirbti ir kai atjungė namie elektrą, aš pasiėmiau sesę ir palikau namus. Anksti vedžiau, išvažiavau užsienį, daug dirbau. Turėjau viską – verslus, finansus, šeimą. Bet aš nebuvau laimingas. Ir to nelaimingos būsenos skausmas vieną dieną persmelkė visą kūną. Ir aš turėjau savęs paklausti ir priimti sprendimą. Ar aš leisiu sau būti laimingam? Ieškodamas savojo prasiveržimo, aš išvykau Londono, kur susitikau su pasaulio verslo lyderius konsultuojančiu daktaru Džonu Fridrichu Demartini. Ir Demartini metodo pagalba per vieną savaitgalį aš išsprendžiau daugiau problemų ir klausimų savo versle, finansuose, šeimoje ir santykiuose, nei per buvusius 30 metų. Šiandien aš padedu žmonėms kaip tu sukurti kvantinį šuolį. Priimk sprendimą ir kovo 23-24 dienos savaitgalį įrašyk, kaip data, kai tu sukūrei prasiveržimą savo gyvenime. Nes jei aš galėjau tai padaryti, lygiai taip pat gali padaryti ir tu. Registruokis adresu www.prasiveržimas.lt.